Ar gyvi bent kiek? Nesąlygiai, kažkaip labai nekaip atrodo. Pavargę, įsigandę. Nu, pradėsime pradžią iš karto turbūt nuo apšilimo. Rankytės paruoštas, kojytės paruoštas, duosime kadrylių. Mes visą laiką taip sakom, jeigu nesilinksminsite patys, nieks jūsų nepralinksmins. Gali kas nori, čia grait, gali nusirengti į taip toliau pat. Prašom, mes visą laiką sakom, kad reik būtinai šokti, kai mes grojam, kas tingi šokti, jie turi dainuoti. Kas tingi dainuoti, jie sėdi ant suolą, turi siubuoti, nu kas labai tingi siubuoti. Nu bent tuos užpakalinius raumenis patrinkit į suolą, kad nesustinktų labai. Sutariam! Sutariam, gerai, tada mes pirmą gabaliuką tam apšilimu pagraidinam biškį operatoriam, biškį dėl savi, biškį dėl jūsų. Paruoškim dėliukus, važiuojam. Yeah, come on, come on.